Rugsėjo 5 dieną Plungės senamiesčio aikštėje Plungės kultūros centras organizavo šventę Keturi ratai, skirtą etnografinių regionų metams paminėti. Prieš renginį ir jo metu aikštėje vyko prekybos ir amatų mugė. Mugėje lankytojai galėjo įsigyti gausybę tautodailės, amatų bei kulinarinio paveldo gaminių. Prieš koncertą vyko žaidimai ir kiti užsiėmimai. Etnografinių regionų metams paminėti skirtas renginys Keturi ratai – tai tarsi keturių skirtingų pasaulių sintezė, apjunginti visus Lietuvos regionus į vieną bendrą kultūrinę visumą. Šie ratai, veždami Lietuvos kultūrinį paveldą, siekia visuomenę kuo plačiau supažindinti su paslaptinga Lietuvos kultūrinės praeities puse, išsaugant etnografinių regionų savitumą. Žemaitija garsėja savitais papročiais, žymiomis istorinėmis asmenybėmis bei architektūriniu paveldu. Joje aktyviai veikia vaikų, jaunimo bei suaugusių teatriniai kolektyvai, folkloro ansambliai bei pasaulyje pripažinimą pelniusios tautinių šokių grupės. Kadangi 2015 metai paskelbti etnografinių regionų metais, šventės rengėjai nusprendė daugiau dėmesio skirti ir kitų Lietuvos regionų kultūros įprasminimui Žemaitijoje. Šventė Keturi ratai siekė sujungti visų regionų kūrybą bendram tikslui ir pristatyti visuomenį atskirų Lietuvos regionų papročius, tarmes, pratarmes, tautosaką, muzikinį folklorą, tautodailę, kulinarinį paveldą, amatus, tautinius rūbus bei regionų istorinę raidą. Plungės senamiesčio aikštėje skambėjo meno kolektyvų dainos iš visos Lietuvos. Kiek čia tiretos mano Lietuvos? Rakupilis, Pajūris, Vilnius, Švėkšna, dar akmenuotas Duburys Ašvos, dar gandro lizdas ir triukšmingas Kėkštas. Čia viskas sava, kur apsidairai, ir viskas aišku, kaip ant vaiko delno, nors vargo marios, skurdo ežerai, bet šalimais didingas kryžių kalnas. Ir man čia visko įvalės, ir nieko man iš svetimų nereikia. Manęs netraukia svetimi keliai, aš savo Lietuvos, aš kaimo vaikas. Kraštas, kurį branginame, tausojame ir mylime, tai Lietuva. Ir tik gilus savosios kultūros pažinimas leidžia suprasti ir vertinti, kas esame iš tikrųjų. Pirmieji scenoje pasirodė Plungės kultūros centro vaikų ir jaunimo liaudiškos muzikos kapela. Lietuvos Respublikos Seimo narys Jurgis Razma pasidžiaugė puikiu renginiu ir šventėje dalyvavusiems žmonėms linkėjo gero pabuvimo. Aš manau, kad žemaitė, būdami čia, sustiprinti savo žemaitiškomą, Plungėje nu ir tepi ir normalia, bet bus gera pasižiūrėti, kas tai yra aukštaitė, suvalkietė, dzūka, nu ir mažoji Lietuva čia dar išskerta. Tai išėtų, kad ir penki ratą turėtų vadintis tas jūsų renginys. Na, ir aš galvoju, kad nebūsė mažiau lietuvės, jeigu kiekvienas sustiprinsim tų etninius kultūros pagrindus. Tai manau, kad teisingas buvo sprendėjus paskelbti etniniais regionų metais, ir po jų, aš manau, Lietuva sustiprės, sustiprinusi būtent tų etninius kultūros pagrindus.
Plungės kultūros centro direktorius Romas Matulis sakė, kad būtent šis renginys skirtas pažinti visos Lietuvos regionų kultūrą ir papročius. Kiekvienas regionas skirtingas savo tarme, dainomis, kostiumu. Ir štai Plungės kultūros centras visus plungiškius miesto svečius nutarė pakviesti pradėti rudens sezoną. Tiesiog rudenį sugrįžus po vasaros, pradėti rudenį šurmulingai, linksmai, pasidžiaugiant mūsų Lietuvos skirtybėmis ir jos grožio. Taigi šiandien 4 ratai ir 5 atsarginis. O kaip gali važiuoti be atsarginio rato? Geras liaudiškas dainas dovanojo Plungės kultūros centro folkloro ansamblis Gondinga. Kultūros centro liaudiška kapela ir vokalinis ansamblis pasirodė su linksma ir triukšminga muzika. Šventėje dalyvavo pirmą kartą Plungėje viešinti Šeštokų kultūros namų liaudiškos muzikos kapela Griežlė iš Lazdijų rajono. Kultūros centro rengiamoje šventėje 4 ratai taip pat dalyvavo liaudiškos muzikos kapela, Prūsai ilgi ūsai iš Klaipėdos, kapela Joldija iš Neringos, kapela Vingis iš Vilkaviškio, folkloro ansamblis Gastauta iš Rokiškio ir Vilniaus Gedimino technikos universiteto tautinių šokių ansamblis Vingis. Šventę vainikavo puikiai visiems žinoma muzikos grupė Tendertail. Padosia sudegarda, reiks priešą kirsti. Padosia sudegarda, reiks priešą kirsti. O jeigu aš negrįšiu, o jeigu
žirgą.